korespondentai pasidomėjo, kaipgi AVG talentų finalistams sekasi ruoštis penktadienį vykstančiam AVG talentų finalui. Have a little bit more pepper to the music, perk the root of the sound of the pound. When everybody gets down, have a little bit more pepper to the music, perk the root of the sound of the pound. When everybody gets down, have a little bit more pepper to the music, perk the root of the sound of the pound. When everybody gets down, have a little bit more pepper to the music, perk the root of the sound of the pound. When everybody gets down, have a little bit more pepper to the music, perk the root of the sound of the pound. When everybody gets down. I don't like the message. Aš iš vis neįsivaizduoju, mes dar nieko nepradėjom daryti. Bet ruošitės, daug ruošitės. Mes iš vis dar nesiruošėm. Visai nesiruošėm. Visai nesiruošėm. Tai improvizuosi, tarkim, ne? Aš nekai pasakysiu, aš irgi moku. Aš geriau moku. Gali pademonstruoti? Ne. Biškai, pademonstruoju biškai. Nu tai va, kaip jaučiatės? Patekę į antrąją AVG talentų turą. Mes su Adu patekę, jaučiamės gerai, mes tikėjomės to, nes nu, kam dalyvauti, jeigu nesitikė, tai va, laukam. Nebijot užlipti ant scenos? Ne, nes nedarytumėm to, jeigu bijotumėm. O ar parašyti kažką naujo savo programoje? Tai tą pačią nerodysim, be abejo, kad parašyti. Tai turbūt turit vilčių laimėti. Tai kaip ir sakiau, kad jeigu nesitikėtumėm, tai kam eiti? Ir ko palinkėtum savo konkurentams? Gal originalumo ir idėjų. Ačiū, ačiū Milda. Jonai, kaip jautiesi patekęs į antrą AVG talentų turą? Blogai, o kaip ta? Aš gerai, bet kodėl tu blogai jautiesi? Nieks nepadeda daryti man. Tai vienas gal kaip nors prasisuksi. Su Domantu prasisuksi. Nu ir nebijai užlipt ant sienos dabar? Bijau. Bijai? O tu? Aš nebijau. Kaip tau dabar jausnis? Man gerai, aš gerai jaučiuosi. Ar turi vilčių laimėti? Aš kitaip nedalyvaučiau. Bet tu bijai užlipt ant sienos. Koks skirtumas? Kuo norėtum palikėti savo konkurentams? Sėkmės. Tokiams kaip Domantas. Ko konkurentams linkėčiau? Mes kur ko toliai sėdum? Mes kartai dalyvaujam. Atstovaukia, skram. Sveikas, kaip jau tiesi patekęs į antrąją vagatūrą? Ai, geras. Nu, džiaugiuosi, kad galiu dar kam nors parodyti, ką aš sugebu. Nebijau užlipti ant scenos? Gal biškai baimės yra, nors daug kartų esu lipęs ant sienos. Ar tikitės laimėti? Kad nelabai daug gerų talentų yra, tai kai kurie galbūt už mane geresni. Ko galite palinkėti savo konkurentams? Sėkmės laimėti. Ačiū. Labas, kaip jautiesi patekus į antrąją AVG turą? Ar nebijate užlipti ant sienos? Ar tikitės laimėti? Laimėt būtų gerai, bet svarbiausia dalyvauti. Taip, čia aišku. Ką galėtumėte palinkėti savo konkurentams? Sėkmės. Ačiū. Labas, Simona, kaip jautiesi patekus į antrąją AVG talentų turą? Man šiaip iš tikrųjų labai mėgsma, man, kaip pasakyti, labai man patinka ten dalyvauti ir aš labai džiaugiuosi, kad aš tomai patekau. Na ir tiek. Nebijau užlipti ant scenos? Ne, aš jau nuo vaikystės žinojau, man tikrai nėra baimės. Ir norėtum laimėti? Tai žinoma, norėčiau. Ką galėtum palinkėti savo konkurentams? Kad gerai pasirodytų ir tiesiog nesijaudintų lipti ant sienos. Aišku, ačiū. Gerai. Labas, Viktorija, kaip jautiesi patekus į antrąją AVG talentų turą? Gerai. Nebijai užlipti ant sienos? Ne. Ką paruošti naujo savo kitoje programoje? Nežinau. Ar norėtum laimėti? Ko galėtų palinkėti savo konkurentams? Ir geriau paleisti laiką. Aišku, labai ačiū.
Patek į antrąjį AVG turą. Gerai, gerai. Gerai užtės. Ar nebijot užlipti ant scenos? Ko ten žiūrėjot? Nebijot? Turbūt gal tikitės kažką laimėti? Ir pabėt, norim laimėti, norim, norim! Gerai, ką galėtumėt palinkėti savo konkurentams? Žaibą. Gal galėtumėt tiksliau? Žaibą. Žaibas. Gerai, supratom. Sėkmės, ta prasme. Ačiū. Prašom. Kaip jaučiatės patekęs į antrą AVG talentų turą? Jaučiamės gerai. Nebijot, užlipti ant scenos? Ne. O esate savo programą paruošę ką nors naują? Taip. Ką? Nauja daina. Ir skaidrės. Su savo metu. Labai, labai gerai. Ko galėtumėt palinkėti savo priešininkams? Sėkmės. Taip pat, kad irgi jiems viskas pasisektų, kaip jie ten repetavo, kad viskas būtų gerai. Ačiū. A bit more pepper to the music, break the root of the sound of the power.